Sveiki, bičiuliai. Paieškosim, kur vežiai žiemoja. Taip, tai va, tai turi informacijas, kad čia gaudo vėžius žmonės. Gaudo ir pagauna. Tai va, nuostabus rudens rytas. Na, per naktį negaudysiu, tiesiog dienos metu pabandysiu tris bučius užmest, pasižiūrėt, kokia čia situacija, reaguoja, nereaguoja. Tie invaziniai vežiai į strimelę, kokia žodžiu situacija. Tai va, kadangi jau ruduotai, dar pakeliui eidamas kelis grybus pasičiupau, tai įsivaizduojat, trys geri baravykai švieži. Tai jeigu vežių nepagausi, tai bent jau grybą bus ant stalo. Tai va, nu ką, tiek, kad nelaukiam. Pakuojamės bučius, užsimetam ir žiūrėsim, kas čia gyvena. Žiūri patogus, žiūri smagus. Ir iš namų pasirašiu iš kart strimelę. Susiraišiau su šniūrais, viskas paruošta, tik įdėti bučių ir viskas. O, koksai. Trys, keturias strimelės ir pirmin. Na, žinokit, kad ir diena, bet veiksmas tai vyksta. Žiūrėk, tvaro. Šmirinėja, da, koks nemažas. Nu, kažkur ten apačioj, prie šaknų, kelmų. Tobalai taip šiekštate. Užmečiau. Gerai. Išpririšau. Su. Laisvas. Galim kažką paveikti.
ir mano kibirėlis. Turim vieną ir antrą. Per 3 minučių, gal ir nieko. Čia gal nebemėsim, ar mėsti. Kaip sako, tu ten vienas mažiukas. Nu, dar pabandom laimę. Lipo ir nepapuolė. Kovoja kažkodėl tai sėtinais ir būčių nelinda. Sakiau, iš vežių namuose parvažiavęs darysiu sushi, tai reiks jos išvirt, išgliaudyt, išsivirt ryžių ir padaryt susukti sušekus iš lietuviškų invazinių vežių. Tai va. Vieni prie laus valgo lukštieną, kiti va, sušekus daro. Nu va, perėjau biškį kitą vietą. Krantelė. Reiktų gal mestelt, ne? Už to medžio. Dar gal ir pavyktų užkabinti. Taip. Kažkaip tai va ten palietais šiekštais visais pastačiau. Lauksim vežių. Upė, kurioje šiandien gaudau vėžius, vadinasi Dubinga. Tai yra upė jungianti, sakykim taip, Asvejos ežerą ir Žeimenos upė. Aišku, ten dar vidury toks ežerėlis yra, neprisimenu kažkaip vadinasi, bet iš esmės tai, na, daugiau mažiau visose Žeimenos intakose yra tų invazinių vėžių, tai gali tikrai gaudyti, važiuoti. Sakau, šiandien yra spalio 13. Šiandien, kai važiavau, netgi buvo šalna ir baisiai buvo šalta iš ryto. Visos žolės apie baltavę. Tai va, ir vis tiek, ir va, dienos metas, ir vis tiek tie vežiai lenda į tos bučius.
ir niekaip jie neužmiega. Tai, tai va, tokias takelės būtų. Matau dar tokį vieną didelį rapuoją, bet tai čia, kol jie visi sulips, tai galima buvo čia reiks laukti. Taip, kur čia tas mano šnarekas? Taip, vienas, trys. Pu, ne viena. Šalimai tik tai šmirinėja. Geras. O, pavyko. Pavyko. Žiūrėkite, koks aršus. Ant viršaus šmokštų. Na, pasišona. Tai va tik. Taip, po nedaug, po nedaug. Bet pildosi būtisgi kybiras. Atsakiau, jau viskas. Man užteks. Sukšiam keliem. Nedaug reikia. Kaip dienos metui, tai ojojo, čia tikrai neblogai. Dar rūdienį. Tai visai. Pusdienio ir pusė kibiro vežių. Visi žymėtėjai. Be dydis, tai šitas iš jūs, pažiūrėkit, kokio dydžio. Žnyplės kokio didumo. Šakės. Monstras. Pirštą sugriebti, tai mažai nepasirodyti. Ruduo, šiek tiek tie vežiai tokie pasyvus, nepasyvus. Labai maistą, nežinau, neina, bet prisirinkti dar galim. Tai va, kažkaip gal naktį čia daugiau veiksmo būtų, bet na, net ir paros visos, tai iš vakarą nevažiavau. Manau, naktį čia būtų vaizdu, oi. Palikus taip. Tai ir antras kibiras būtų, ir trečias, manau. Tikrai daug čia tų vežių invazinių. Kaip ir minėjau, upė vadinasi Dubinga, Žeimenos intakas. Tai vat, nesidėkit ant sofos, važiuokit, gaudykit ir pagausit. Tai šiam kartui būtų tiek. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki. Hasn't been fed for ages.